saugiai, nejaukiai, jums tai jeigu yra neįprasta, esate tik per filmus matę, kaip ten ateikti ant tos kušetės, atsigulti, neatsigulti. Tai žinokit, viskas yra labai labai paprasta ir reikia tik paskambinti į artimiausią visuomenės sveikatos biurą. Ten užsireikia. Bijau, kad tu susilaido, tai užsispau. Nu, tai tu pasidėk, tai galim tą spausti. Tai tik tai tu tam įdėvauji. Gerai? Tavo geriau, kad tu. Gerai, nebeplūsiu. Gerai. Šimt. Čia matai nelabai įdomus gaminis. Kitai įdomiau, kad daug lankstumų. Ir gaunasi. Aš negirdžiu, tiek pritildėjai. Ir žinokit, šiuo atveju ne vertimas, o pristatymas yra toks atvyks po trečios valandos. Mes norėsime susigaudyti, kokiame šalies kampelėje, kokioje galbūt šalyje, arba ką veikdami jūs mūsų klausotės. Taip, dabar nuotraukoje turite matytis, ką jūs veikia, kur jūs esat ir mūsų klausote. Linkėjimai visiems, o dabar tu labai nubėgo toli į ateitį, jau po trijų tai kas bus. O
lygiai bus 15 valandą, 20 sekundžių informacijos. Turime vėlintę. Visuomeniniais pagrindais su darbo atlyginimo nebus. Iki šiol dalies ekspertų prognozė dėl koronaviruso atveju. Off of that old block. Well, it's almost time for the moon to shine and forget that work to put it all behind. Come twilight, we're gonna get real high. Can you feel the vibe? This is why we all came here tonight. You can feel it in the air. Yeah, something we all share. Grab a solo cup, get in the mood. Tilt your head back and taste the this is our time. Whoa, oh, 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 everything
put your head back and taste the brew. This is our time. Whoa, everything is gonna be alright. Whoa, and this is how we Friday night. Just look around and hear the sound. Only us out here with kegs of beer. What a view. That's my crew and no one to answer to. And this is why we all came here tonight. You could feel it in the air. It's something we all share. Grab a soul, look up, get in the mood. Tilt your head back and taste the brew. This is our time. Только что за нормально? Nu ką, pakepiam gaminių, pavarėm normaliai, čia kolegai lenkiam, išlenkiam 30 metrų kaktų baltų, 30 metrų vėjelinčių vienokių, 10 metrų kitokių, vieną pasienį ir dar tokias dvi vėjelintės. Tai va.